Labadiena, 14 valandų Lietuvoje ir su jumis per LRT televiziją sveikinasi Labadiena Lietuva. Kelios temos, kurias jiems rengiame šiandien. Lietuvos rinktinės viltis patekti į Paryžiaus olimpinės žaidynės galutinai palaidojo Puerto Riko krepšininkai. Kodėl ir vėl nepavyko Lietuvos rinktiniai, kalbėsime čia laidoje su sporto žurnalistais. Prancūzai apsisprendė, parlamento rinkimuose nugalėjo kairės aljansas, neturintis nei aiškių vadovų, nei programos. Rinkimų rezultatus tiesiogiai iš Paryžiaus apžvelgs LRT žurnalistai, o studijoje lankysis politologas Linas Kojala. Ir dar viena tema, ar Lietuvos pilietybė nėra neatimama duotybė ir kokias pilietybės įstatymo spragas turėtų ištaisyti siūlomos pataisos, aiškinosi LRT tyrimų skyrius. Vilniuje lankėsi rašytoja Žemaitės proanūkė, kurios kūryba ji išvertė į anglų kalbą ir vilėsi, kad rašytojos kūryba bus aktuali ir užsienio skaitytojams. Žinoma, bus ir kitų temų, o dabar naujienos ir Marijus Žiedas. Labadiena, žinių metas. Rusija tęsia terorą Ukrainoje. Šįryt surengė masinę raketų ataką. Keliuose... Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė praleis antras iš eilės olimpinės žaidynės. Skaudus smūgis ne tik žaidėjams ir trenerių štabui, bet ir visai Lietuvai. Tikiu, šįryt nebuvo labai džiugi žinia visiems, kas tikrinote, pirmiausia atsikėlė informaciją. Žinoma, nebuvo matyti rami naktis ir tiems, kas stebėjote tiesiogiai. Na, viską aptarsime su LRT sporto žurnalistu Mykolu Jankaičiu. Labas, Mykolai. Labas. Tai aš žinau, kad sunku svarstyti ir kalbėti už kitus, bet iš sporto žurnalisto pozicijos, kodėl mes pralaimėjome? Na, atrodo, kad iš esmės nelabai kažkas veikia gerai šią vasarą. Pasiruošimas trumpas, gynyba, na, mes ir nesitikėjom, kad gynyba bus mūsų stiprioji pusė, bet jau atrodo, kad tas puolimas, jis turėtų būti uraganinis, žodžiu, su Saboniu, mes čia moderniai žaisim ir galiausiai mes... Įklimpom, taip įklimpom, kad nieko nebegalėjom padaryti finale, bet matėm tą ir grupių etape prieš Meksiką, Puerto Riką, na taip prieš senstelėjusią Italiją sužaidėm tikrai labai geras rungtynes, buvo labai smagu, bet šiandien buvo labai liūdna ir kalbėjau ir su Augustu Šuliausku, krepšinio ekspertu, kodėl taip yra, na ir iš esmės jisai išskyrė vieną labai aišką, sako, nu, tiesiog to individualaus meistriškumo trūksta, galim paklausyti. Jeigu krepšinį žaistų roliniai žaidėjai, tai Lietuvos rinktinė būtų pirmoji vietoj pasaulyje. Bet dėja taip nėra, reikia talento, reikia individualaus meistriškumo. Tuo Puerto Riko rinktinė mus tiesiog nugalėjo ir mes žaidžiame logiškai, teisingai, mes žaidžiame pagal derinius, mes žaidžiame per mažai agresyviai. Ir to pasekoje atsiranda toks rezultatas, kad mes stringame gynyboje, kurią galbūt sutinkame pirmą kartą, kurios galbūt nesitikim, kai reikia daryti sprendimus na, vietoje ir čia ir laiku, mes to nepadarome. Tai buvo Augustas Šuliauskas, jo išvalgos. Iš tiesų žaistos draugiškos rungtynės su Puerto Riku, apie kurių rezultatą mes nežinojome, nes jos buvo draugiškos ir uždarų durų. Bet Puerto Riko treneris teigia, kad viską išsiaiškino, ko reikia. Ar Lietuvos sprendimas rungtynės žaisti už uždarų durų ir po to žaisti jau nebe už uždarų durų buvo klaida? Na, ta preliudija visa tokia įdomi, nes jie atvažiavo be lagaminų, be, na, lagaminai buvo vėlavo, jie neturėjo savo bagažo, žodžiu, tokie kaip ir jau su problemom atvyko Lietuvos rinktinė, dėl to ir sakau, kad nu, niekas iš esmės neveikia taip, kaip mes tikėtumėmės, kad galėjo veikti ir tada Puerto Rikas taigi jam pasiūlo tas netikėtas, neplanuotas rinktinės, nu, net atrodo, jeigu serialą kažkokį žiūrėtum, kad čia kažkokia pasala buvo organizuota, bet taip objektyviai šnekant, aišku, Puerto Rikas dabar yra euforijoj, visi jų priimti sprendimai atrodo teisingi, galbūt tos draugiškos rungtynės buvo tiesiog draugiškos, bet taip ten treneris sakė, kad mes visus išrotavom žaidėjus, mes pamatėm, kaip Lietuvos rinktynė reaguos ir mes pasiruošėm atsakymus. Panašu, kad ir Lietuvagi galėjo tą patį padaryti, pamatyti greitį, pajusti tempą, viską, bet, na, aišku, tu nepasiruošė taip ganėtinai pilnai arenai, kuris stebėjo triukšmingą šią naktą. Ir vėl su to pačiu Augustu kalbėjau, sako, nu, čia nereikia į tas draugiškas kreipti dėmesio, bet vis dėlto treneriai darbo, na, akivaizdu, kad nepadarė iki galo. Kas kalčiau? Ar dar pasižiūrėjau? Jo, aš galim paklausyti. Aha, aš jau puoliu klausti, pasiklausom. Lietuvos rinktinės trenerių štabas irgi prisidėjo prie pralaimėjimo. Matėme, kad Marius Grigonis minėjo, kad nebuvome pasiruošę dvigubinio gynybai, tai agresyviai pick and roll gynybai.
Puerto Riko rinktinė išmušė lietuvius iš vėdžių su savo aikštės gynyba kelis kartus prie išsimetimų iš šoninės linijos. Kiti dalykai, lietuviai pradėjo reaguoti, taip sakyčiau, jau smarkiau tik tais ketvirtajame kelnyje atsiliekant 15 taškų skirtumų. Tai vienose rungtynėse lietuviai pralaimėjo, jeigu čia būtų serija, turbūt gautume kažkokį atsakymą kitose rungtynėse, bet čia tokių nėra. Ir todėl tikrai sutinku, kad prisidėjo ir treneriai, ir žaidėjai prie šito pralaimėjimo. Mykolai, aš žinau, kad sunku ieškoti kalčiausių, bet kas kaltas? Na, girdėjom argumentą apie trenerius, girdėjom apie tą ir trumpą pasiruošimą, aišku, nes Sabonis atrodo toks krepšininkas, kaip jisai tiesiog vienas nelaimi prieš tą Puerto Riko rinktinę, bet jis vis dėlto yra žaidėjas, kuris labiau klesti prie jam tinkančios komandos, tai irgi buvo nesulipdyta ir net nebuvo ir Igno Brazdeikio su Jonu Valančiūnu mūsų rinktinėje. Irgi trūko tokių individualiai pajėgių krepšininkų, tai aš galvoju, kad ir čia galima ieškoti kaltų, bet man atrodo visa ta kompleksinė problematika susidėjo šitą prastą pasirodymą ir vieną kažkokį į kažką pirštų besti yra labai sudėtinga, galima net iš visi ūkdymą žaidėjų žiūrėti ir kelti klausimus, kodėl mes tų gynėjų neturim, kodėl mes naturalizacijos klausimą keliam. Ir na, dar vienas dalykas, kurį norėčiau iš pokalbio su Augustu čia dar parodyti, tai yra, kad mums reikia suprasti, kad tie 20 metų, kuriuos mes turėjom, tai buvo neįliniai metai ir nebėra Lietuva elitinė Lietuvos krepšinio valstybė. Aš manau, kad būti topinė rinktinė mes šiuo metu pasaulyje tikrai negalime ir čia galbūt kažkiek reiktų bendrai sumažinti žmonių lūkesčius, nes vis dar atrodo, kad gyvename tomis senomis nuotaikomis, kuomet laimėdavome medalius, kai tikrai nesame pagal talentą topinę komandą pasaulyje ir galvoju, kad jau paskutinį dešimtmetį tikrai smarkiai atsiliekame pagal savo žaidėjų atletinės galimybės, pagal jų individualų meistriškumą ir visus kitus dalykus. Vis dėlto noriu įsitikėti, kad Lietuvoje vis dar yra sportas, kuris užima pirmoją poziciją ir tai yra krepšinis ar jau nebe? Nu, parodiktų man kitą sportą, kur dėl patekimo į olimpines žaidynes mes keltumėmės trečią nakties, žiūrėtumėm, susigadintumėm visą dieną, realiai savo ir kas ir laisvas dienas, net žinau, kas pasijama, tiesiog, kad galėtų ramiai tą krepšinį pažiūrėti. Taip vyksta futbolo čempionatas, bet mums dėl jo neskauda. Mes žiūrim, mėgaujamės, aišku, Lietuvos futbolo rinktinė iš visai kitas dalykas yra, bet liūdėjom, liūdėsim, džiaugsimės, visada kartu, visą laiką smagiai ir žiūrėjom, žiūrėsim ir buvo ir bus tas krepšinis numeris vienas. Niekiek to nebijoju. Taip, Mykolai, dar įdomu paklausyti, kągi sako vilniečiai, kuriuos mūsų kolegos centre sutiko ir pasidomėjo, kaip jie jaučiasi po šios turbūt bemiegės nakties ir Lietuvos rinktinės pasirodymo atrankoje į olimpinę žaidynės. Pasiklausom, ačiū tau. Portorikiečiai matyt buvo stipresni. Manau, Lietuvai gal nereiktų taip užsiciklinti ant krepšinio. Ir tikrai gerų sporto šakų, kur Lietuva yra gera, ne vien krepšinis. Manau, žiūrėkime kitus sportus, pilna sportininkų lietuvių, kurie varo gerai. Aš nevertinsiu, tiesiog nepasisekė irgi žmonės ir turės ilgesnės atostogas. Tai kokią dabar komandą planuojat palaikyti? Ar žiūrėsit apskritai? Šiaip, jūs kalbate apie olimpiadą, taip, tai realiai man asmeniškai olimpiada, kai nėra krepšininkų mūsų, tai kaip ir nelabai įdomi, tačiau palaikysiu, sakykim, kitus atletus, o iš krepšininkų gal bus Graikija. Puerto Rikiečių jau turbūt nelabai. Jeigu jie laimėjo prieš mus, reiškia jie geresni kažkuo. Manau, kad turėtų atvykti iš užsienio visi tie žaidėjai, kurie yra klubuose privačiuose, kad jie atvyktų ir žaistų už Lietuvą. Na, kad nenorėtų atostogų vien tik tai vasarą, bet už tėvynę, kad pasiaukotų. Nu, nežinau, matot, Grigonį kaip uždengė, dvigubai tada pasimetė jų žaidimas. O taip tai gaila vyrų. Gaila, labai liūdna, norėjusi Lietuvos olimpiadui. Manau, kad visiems lietuviams svarbu tas krepšinis, tai gal galim, tik labai gaila, kad nepasiseka vis. Liūdna, tikrai liūdna. Labai norėjom pergalės, kėlėmės naktį, žiūrėjom, bet nadėja rinktiniai nepasisekė iš tikrųjų. Ir nežinau, ką kaltinti. Trenerio nesinori kaltinti, bet tikrai trūko
na, trūko susižaidimo, trūko įmetimo kamuolių, tas lankų daužimas, na, šiek tiek liūdna, paprastai atsakant. Šiandien ryte prisiskaičius komentarų, kad mums reikia žaisti modernų krepšinį. Vakar pamačius, kaip atrodo modernus gydėjai, kurie į abidvi pusės veržiasi laisvai ir gali prasveržti pro mūsų gynėją Roką Jokubaitį, tai, na, galime laikytis, bet mums reikia kažkokių tais pokyčių. Palaikiu morališkai tikriausiai šį kartą. Nu, liūdna. Antrą kartą jau nepatenka. Yra šeidimas, taip, nereikia apie to rūpintis. Žinau, reikia dar 4 metai laukti, kas bus, gal nežinau, gal Savonis jau neišėsi, nežinau, kiek jam amžius, bet kaip, nežinau, kaip praeities, kai Lietuva laimėjo tai bronzos medalius ir visi išprotėjom, ką daryti, reiškia? Pagal mano nuomonį gyvenimas yra daugiau dalykos negu sportas. Reikia šautis, bet nekentėtis, jeigu nelaimėjom. Tai buvo kolegė sutikti vilniečiai ir Vilniaus svečiai ir jų mintis apie pralaimėjimą Lietuvos krepšinio rinktinės. Na, dabar nusikelsime į toj pat Paryžių. Prancūzijos žmonės apsisprendė savo balsą daugumą atidavę ne radikaliesiems dešiniesiems, kaip buvo prognozuota, o kairiesiems. Paryžiuje dirba kolegos. Šiandien sveikinuosi su žurnaliste Justina Elkevičiūtė. Labas, Justina. Sveika, Eglė, arba bonžūr. Kaip tai nutiko, kad prognozės visiškai netitiko balsavimo jėgos ir laimėjo kairioji jėga? Taip, iš tikrųjų, Eglė, ir netgi jeigu pažiūrėtume na, šio ryto laikraščius, viršelius, na, tai pamatytume iš esmės du susirūpinusius vyrus, liūdnais susimaščiusiais veidais, tai dabar šiuo metu rodo kraštutinių dešiniųjų jaunojo politikos žvaigždė Jordaną Bardelę ir rašoma, kad jis patyrė antausį iš esmės, nors jau ir matavosi tą ministro pirmininko kėdę po triuškinančios tikrai pergalės pirmajame ture, tačiau, na, taip galiausiai neįvyko ir galiu parodyti taip pat dar vieną laikraštį, tai čia yra jau susirūpinęs dabartinio prezidento Emanuelio Makrono veidas, kadangi jam taip pat nepavyko jo planas, na ir partija gal pasirodė geriau nei buvo planuota, bet vis dėlto kairieji nušlavė Makrono centristus ir dabar turime tokią situaciją, kad kairieji laimėjo šiuos rinkimus. Kodėl taip atsitiko? Na visų pirma, prisiminkime tas emocijas po pirmojo rinkimų turą, kada tikrai pergalė skirti kraštutiniai dešiniai istorinę tokią pergalingą etapą turėjo ir štai amžini priešininkai, tai yra kairieji ir Makrono centristai, kurie jau oponuoja vienas kitam, na tikrai ne vienerius metus suvienio jėgas ir antrajame ture tiesiog patraukė savo kandidatus iš tų apylinkių, na kur jų kandidatams galbūt nebuvo šansų laimėti ir netgi skatino balsuoti už priešininkus štai kairiosios jėgos atstovai ragino balsuoti už Makrono centristus, na ir atvirkščiai, kad tik būtų užkirstas kelias kraštutiniams dešiniesiems. Ir panašu, kad ši strategija pasiteisino, taip pat noriu pabrėžti, kad ir aktyvumas buvo na, tikrai didelis per dešimtmečius, nematytas aktyvumas, žmonės aktyviai ėjo prie balsadėžių. Ir nenuostabu, nes pavyzdžiui, čia kalbinome žmonės Paryžiuje, jie sakė taip, ėjo balsuoti, kadangi norėjo užkirsti kelią kraštutinį dešinį. Taigi, kai kurie laimingi, kai kurie ne, nes jeigu pažiūrėtume į kitus Prancūzijos regionus, pavyzdžiui, šiaurę, pavyzdžiui, pietus, na ten kraštutinė dešinė išties buvo labai palaikoma, taigi jų rinkėjai liko nusivylę. Tačiau galiu dabar tik pakviesti, paklausyti, ką sakė mūsų kalbinti paryžiečiai. Esu laimingas, nes viskas galėjo pasibaigti tiesiog siaubingai. Aš negyvenau antrojo pasaulinio karo metu, bet mano tėvai gyveno ir jie turėjo palikti šalį būtent dėl ekstremaliųjų dešiniųjų vyriausybės, o tai rasizmas, antisemitizmas. Tai labai blogai, todėl nemėgstu jų. Aš balsavau už kairiuosius, todėl esu labai patenkinta. Man patinka jų idėjos, net nežinau, ką daugiau pasakyti, bet kraštutinių idėjos man tikrai nepatinka ir nenoriu jų matyti valdžioje. Patys kairieji neturi stipraus vieno lyderio, nėra įvardijusi konkretaus asmens, kuris galėtų vadovauti vyriausybei. Nors iš tiesų tokius lūkesčius reiškia radikalus kairysis Žanas Liukas Melenšonas. Kas laukia Prancūzijos toliau?
Taip, iš tiesų, Eglė, čia ir yra didysis klausimas ir aš trečią laikraštį noriu parodyti, kuris ir klausia, rodo susirūpinusi prezidentą Emanuelį Makroną ir klausia, o dabar ką mes darysime, kadangi tikrai situacija yra tokia keista, na, kairioji koalicija vienintelė nebuvo paskelbusi apie būsimą ministrą pirmininką, jeigu laimėtų rinkimus ir neaišku visiškai, kas galėtų juo būti, kadangi patys kairieji, ta koalicija yra labai plati ir įvairialypė, na, ten yra ir socialistai, ir nuosenkieji centro kairies atstovai, ir žalieji, ir komunistai, ir radikaliosios kairies atstovai, ir Žanas Liukas Melenšonas būtent atstovauja tai radikalios kairies krypčiai, jis jau pareiškia, kad norėtų būti ministru pirmininku, jis aišku, nekartai ir dalyvavo prezidento rinkimuose, galime prisiminti, tačiau, na, ar jam pavyks, labai mažai galimybių, praktiškai nulinės, kadangi net patys koalicijos partneriai nepalaiko jo, nes, na, jis jam atrodo per daug radikalus. Ir kodėl dar tas klausimas, o ką dabar mes darysime, na, kurį klausia prancūzai, nes tikrai, jeigu pažiūrėtume į dabartinę parlamento sudėtį, tai visos trys jėgos kardinaliai skirtingos, tai yra kairė su radikalios kairės, taip pat partija centras ir taip pat kraštinė dešinė. Visos turi pakankamai tokį panašų skaičių, na, nei viena jėga nėra dominuojanti ir tada tikrai labai sunku yra susitarti, na, priimti kažkius teisės aktus arba įgyvendinti tuos pažadus savo rinkėjams ir štai, pavyzdžiui, kairiesiams, na, ar jam pavyks kažkokią koaliciją suformuoti klausimas ir kaip pavyks tuos pažadus įgyvendinti, kadangi kiekvienų klausimų, kiekvienų teisės aktų vis reikia ieškotis partnerių, tos paramos, taigi, na, prognozuojama, jog politinis gyvenimas bus pakankamai paralyžiuotas, Eglė. Ačiū tau, Justina, sėkmingų darbų, kolegos darbuojasi tiesiogiai iš Paryžiaus, o mes dirbame čia studijoje Vilniuje ir laukiame jūsų dėmesio ir toliau, trumpam įsiskirsime ir tęsime. Tęsime laidą. Rusijos raketoms niokojant Ukrainos miestus į Maskvą su vizitu atvyko Indijos premjeras Narendra Modis. Nukainota rusiška nafta besidžiaugiančios Indijos lyderis siekia stiprinti ryšius su Rusija, tačiau ekspertų teigimu ši partnerystė turi aiškias ribas. Apie Putino ir Modžio susitikimą kalbosi su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulija. Labas. Labas. Tad pradėkim nuo siekių, ko siekia Rusija ir Indija būtent šiuo susitikimu. Iš tikrųjų, ir turbūt čia verta iš tikrųjų paminėti, kad Modis atskrenda ir dabar turėtų kažkada tai neužilgo šiomis minutėmis pusvalandžio bėgė, kažkada tai jisai atvykti į Maskvą ir tikrai atvyksta tokiu metu, kai iš Ukrainos mus pasiekė baisio žinias iš tikrųjų apie vieną didžiausių raketų, masinę raketų atakų per pastaruosius mėnesius, kur aukos skaičiuojamos dešimtimis ir be abejonės tai ir užtemdė šitą vizitą, tačiau matysime Modžio reakciją, matysime, kaip jis elgsis Maskvoje, tačiau dar šiandien jisai turėtų susitikti su Vladimiru Putinu akis į akį ir pasak Kremliaus kalbėtis laisvų formatu vienas su vienu, apie ką bus kalbos, aišku, tai bus apie pinigus ir apie verslą ir apie tai, kaip Rusijai gelbėti savo įvaizdį pasaulyje. Taigi, iš vienos pusės Rusijai tai yra svarbus vizitas, Indija yra pasaulinė gale auganti, svarbi šalis, BRICS partnerė ir Modžio vizitas čia yra svarbus, nes jie nesimatė nuo 2002 metų, o buvo paskelbę, kad susitiks kas metus. Kitaip sakant, Indijos ir Rusijos lyderiai, jie buvo susitarę susitikinėti kas metus, paskutinis iki matėsi 22 metais ir nuo karo pradžios tie susitikimai vis būdavo atidėliojami, o vėliau jie vykdavo jau tik tai tarptautiniuose formatuose, kaip Šanchajaus kooperacijos formas ir taip toliau. Kitaip sakant, tai yra pirmas jų susitikimas nuo karo pradžios, akis į akį ir būtent Maskvoje. Tai be abejo, Rusijai, kuri matome, deda didžiulės pastangas pastaruoju metu, parodyti, kad nėra izoliuota, tai yra didžiulė diplomatinė pergalė. Matėm Putiną keliaujant į Šiaurės, kurioje Vietname, čia pas jį atvyksta Modis į Maskvą. Kas Indijai yra svarbu, na, Indija čia atvyksta su keliais klausimais. Visų pirma, Indija perka rusišką nukainotą naftą, iš to sutaupo milijardus, yra pagrindinė ta rusiškos naftos pirkėja kartu su Kinija, tai, ką prarado Europoje, vakaruose, Rusija kompensuoja su Indija, tačiau Indijos prekybos balansas su Rusija dėl to yra labai, na, didžiulis praraja.
Ir tiesiog skaičiais paminėti, per paskutinius metus 33% išaugo Indijos importas iš Rusijos, visa tai yra nafta. Ir tas importas yra 60 milijardų dolerių, tuo metu, kai Rusija iš Indijos importuoja prekių už 4 milijardus. Ir kitaip sakant, lieka Rusija su tom rupijom indiškom, kurių nereikia. Tai jie tikrai kalbėsis apie tai, bandys spręsti šitą dalyką, tačiau yra ir skaldančių klausimų. Tai tikrai Indija prieš šitą vizitą pareiškia, kad kalbėsis apie Indijos karius žūstančius Ukrainoje. Ir netgi Indijos užsienio reikalų ministras neseniai gana griežtai žodžiais pareiškė, kad jeigu situacija nesikeis, jeigu vis atsirastų indų žūstančių arba atsidūrančių Ukrainos nelaisvėje, tai gali pakenkti abiejų šalių santykiam. Ir tikrai naujasis Delis sakė, kad šito susitikimo metu šitą tikrai temą kels. Toks jausmas, kad Indija žaidžia dvigubą žaidimą, nes juk palaiko šiltus santykius ir su jungtinėm valstijomis, ir su kitomis vakarų šalimis. Taip, iš tikrųjų, ir ta pati Europos Sąjunga labai flirtuoja su Indija, ir dažnai ir amerikiečiai, ir europiečiai užmerkia akis prieš Indijos, sakykime, prekybos praktiką su Rusija, prieš sankcijų politiką, vien dėl to, kad Indija tokia svarbi atsverti Kiniją. Ir čia ir yra pagrindinis Indijos žaidimas. Su Rusija. Indija puikiai supranta ir mato tą labai stiprų ir greitą Maskvos ir Pekino suartėjimą vienas su kitu. Ir dėl to Modis bando tarsi sakyti, signalizuoti Rusijai, jūs turite alternatyvą, bendraukite su mumis, prekiaukite su mumis, nes Indija puikiai supranta, kad jeigu Kinija ir Rusija taps labai artimos partnės, arba tiksliau Kinija visiškai jums dominuoti Rusijoje, tuomet Indijai kyla pavojus iš šiaurės, Kinija turės daug svertų Rusijoje, to pačia prekyba ir panašiai. Ir akivaizdžiai Indija bando tarsi signalizuoti Rusijai, kad mes irgi norime su jomis palaikyti tuos ryšius, nes be abejo jam tai yra svarbu. Tačiau ir vakaram, taigi tas Indijos balansavimas ir iš tikrųjų yra labai sudėtinga ta Modžio užsienio politika, kuris iš tikrųjų eina labai plona virve tarp vakarų ir tarp draugystės su Rusija. Ir čia verta paminėti tiesiog tą faktą, kad šitas susitikimas vyksta NATO viršūnių susitikimo išvakarėse faktiškai jau beveik jos prasidėjo tas NATO summitas. Taigi tai vėlgi siunčia tam tikrą žinią, aišku, tai nebus nepastebėta politikos apžvalgininkų spaudos ir Modžiui taip pat reikės tai iš to įsisukinėti. Po šio vizito Maskvoje Modis tęsavo vizitą Europoje. Ką jis žada veikti ir su ko susitikti Austrijoje? Taip, iš tikrųjų, Austrija, ar ne, atrodo tokia šalis truputį keistai. Paskutinis iki Indijos vadovas ten lankėsi prieš 40 metų. Taigi toks netikėtas, sakykime, vizitas, bet man atrodo, kad čia irgi galima pasižiūrėti, sakykime, į daugiau tų dabartinių augančių pasaulio galio vizitus į Europą. Jos pradėjo vengti vakarų Europos šalių tarsi, ar ne? Mes matėme Kinijos Zipingą, kuris tai buvo Prancūzijoje, susitiko su Emmanuel Macron ir tuomet išvyko į Serbiją ir Vengriją. Savo šalis, kur stengiasi plėsti verslą, tarsi ieškoti investavimo galimybių. Taigi ir Indija čia atvažiuoja, be abejo, gilinti verslo ryšių. Austrija irgi yra tokia šalis, kuri na, žaidžia tokius irgi žaidimus diplomatinius, tarsi neutrali šalis, tarsi šalis, kuri nėra tose priešakinėse linijose ir prieš Rusiją, ir prieš Kiniją. Taigi atvira šalis tiem galbūt ne tiek demokratiniam ryšiam. Taigi įdomus vizitas, matysime iš išvadų, kas iš to išplauks, tačiau vėlgi tai rodo, kad na, ir tos stipriosios Azijos šalis ieško būdų būti Europoje ir jie nėra tokie tradiciniai kaip anksčiau. Ačiū tau, Augustinai, o dabar pasižiūrėkime rašytojo Žemaitės Giminaitė išvertė jos raštus ir pristatė čia Lietuvoje. Labadiena Lietuva, ne Maironio ir tikrai ne Biliūno, o Žemaitės kūryba šiandien skamba angliškai. Ir jos raštus skaito, drįsiu pasakyti, tikriausiai retas svečias Lietuvoje, Žemaitės pronukė Marytė Račys. Labadiena. Labadiena jums. Tai visų pirma, gal papasakokit, kaip apskritai sugalvojot promočiutės kūrybą skaityti angliškai? Na, žinai, labai ilgai norėjau padaryti savo norų, bet buvo biški sunku vienai padaryti. Tai mes turėjom Seattle tokį, kaip sako, scholarship iš universiteto, kad kas nors išverstų tą žemaitės kalbą į anglišką kalbą.
Tai ponė profesorė Kelertienė, jinai labai žymi čia ir Amerikoje, tai jinai paėmė ir laimėjo tą scholarship. Tai jinai vieną norėjo padaryti, paskiau mane susitiko per bendruomenės tokį įvykį ir, žinai, to jos sakė man, paprašė mane ją padėti, nes aš esu, aišku, aš esu giminė, tai jai buvo labai įdomu, kad aš esu giminė ir labai norėjo, kad aš prisijungčiau. Tai aš mielu noriu prisijungiau ir, nu, žinai, mes apie dvi dirbom ant to rašto ir labai gerai išėjo, nes kaip nors, nu, buvom to vieno minties apie tai. Tai kodėl skaitot ne Amerikoje, o Vilniuje, Lietuvoje, angliškai? Čia mano visa šeima yra mamos pusės, žemaitės pusės ir ant kitos pusės, mano tėvelio pusės, tai kodėl net važiuot visus pamatyti ir padainuoti. Man labai malonu tą padaryti. Tai jau ketvirtas iki dainuoju dainių šventės, ne čia visada, bet ir Čikagoje dainavau ir Toronte, Kanadoje irgi. Žemaitės kūryba labai plati, virš pus ketvirto šimto, jei neklystų, įvairių ir piesių, ir apysakų, ir įvairių žanrų kūrinių. Kaip buvo atrinkti kūriniai, kaip pasirinkote juos? Na, geras klausimas. Mes pasirinkom prie mūsų įdomumo, tai ponė Kereltienė, profesorė, ir aš labai norėjom apie feminizmą. Tai įsirinkom Marti, įsirinkom jos prakalbos Kaune, kaip su moterim kalbėjo. Ir įsirinkom jos autobiografiją, bo aš labai stiprai sakiau, žinai, aš noriu apie savo giminės sužinoti, tai verskim tą. Tai na, gerai, galim padaryti. O dabar labai įdomiai išėjo, nes visiems patinka jos autobiografija daugiau, negu jos, žinai, tos kūrybos. Bet tas yra Amerikoje, nes jie nežino apie ją, tai jiems labai įdomu. Sakyt, feminizmas svarbi tema? Nu, visada buvo svarbu. Žemaitės laikai, tai tikrai. O dabar irgi, nu, mes dar neturim tą lygybę, ane? Tai aš taip manau, bet... Ir dabar, kaip skaito žemaitė, ką mes išvertėm, tai jie mato, kad... Nu, gerai, buvo dar blogiau, bet dar mes ne visai, visai neturim tą pačią lygį. Tai juk yra 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios tekstai. Kalba tikrai yra kitokia, negu yra dabar. Tai ar buvo sunku versti, ar buvo lengva tos atitikmenys? Ne, buvo sunku. Ir visi mums sakė, nemanykit, kad galėsit padaryti. Nedarykit. Tai mes sakėm, nu, kodėl mes negalim padaryti? Mes žinom anglų kalbą labai gerai, abi dvi. Tam pačiam universitete mes mokinamės Toronte. Tai kaip nors tą pačią ryžę turėjom ir galvoj, kaip ta žemaitiška kalba turėtų būtų padaryta į anglišką kalbą. Labai kitonišką kalbą. Ir mes norėjom palaikyti, kad ne aukštai kaip nors su žodžiais, bet tai jos žodžius surast. Tai buvo įdomu, labai įdomu. Ir aš galiu pasakyti, kad visi, kur dabar skaito, ką mes išvertėm, tai nekritikuoja. Tai atrodo, neblogai išėjo. Kiek laiko vertėt dirbot prie tekstų? 3 metus. Nes aš buvau labai užimta tam laikė. Aš buvau, kaip sako, dirbau bibliotekė ir negalėjau turėti surasti daug laiko. Tai suvaitgėliais ir vakarais darydavom ir susitikdavom visada ir pasikalbėdavom apie ką mes čia padarėm, ar šitas kaip tas skamba, kaip šitas. Ir paskiau kaip nors suradom, ką mes norėjom. You gave us a lot of gifts. Thanks be for that. Ką norėtumėt, kad ir klausytojas šiandien išsineštų ir nebūtinai klausytojas, bet ir skaitytojas, ar ne, jos darbų vis dar, kokią žinutę, kokią mintį? Aš turiu daug minčių, aš šiandien pakalbėsiu apie tai. Sunku pasakyti vienam žodžiui, bet aš labai norėčiau, kad visą pasaulį sužinotų apie žemaitės raštus, nes jinai yra labai
ir labai garsi moteris, labai. Ne tik, kad jis mokėjo rašyti taip gerai, bet jos charakteris buvo toks stipras. Ir kaip aš verčiau su ponia Keratinė, aš čia nežinojau, kad jis tokia moteris, tokia, nu, garsi ir didelė. Tai, žinai, aš norėčiau, kad ne tik jos raštas visi sužinotų, bet ir jos charakterio. Ačiū Jums už pokalbį. Priminsiu, kad kalbėjome su Maryte Račys, Žemaitės pronuke, o dabar grįžtame į studiją. Dar noriu pristatyti vieną reportažą. Kolegos apsilankė Palangos kurorto muziejuje, kur atidaroma keliaujanti paroda apie tarpukario Lietuvos menininkų atostogas. Plačiau Jovita Gaižauskaitė. Labai diena. Ar jau atostogavote? Jeigu dar ne, siūlau į Palangą, pradžioje į Palangos kurorto muziejų, nes čia atidaroma ypatinga paroda apie tai, kaip atostogaudavo kultūrinis Lietuvos elitas to laikmečio žvaigždės tarpukariu. Nideta Jarockienė, Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejaus vadovė, apie šią parodą žino viską. Labą dieną. Labą dieną. Nideta, pirmiausia, apie pačią parodą ir jos mintį, kodėl ją čia surengėte. Tai iš tikrųjų šitą parodą įkvėpė tokie du pagrindiniai dalykai. Tai yra atostogos, nes mes atostogavom, tai yra vidurvasaris. Ir kada, jeigu ne per atostogas, pakalbėti apie tai, kaip iš tikrųjų prieš 100 metų tarpukaryje ilsėjosi patys žymiausi Lietuvos menininkai. Tai mes iš tikrųjų atrinkome maždaug apie 100 nuotraukų pačių žymiausių Lietuvos menininkų, kurios pasakoja būtent apie atostogas, kaip jie atostogavo, kur atostogavo, kokie buvo jo įpročiai, papročiai, ką veikė per atostogas. Ir iš tikrųjų pamatėm, kad tai yra nuostabi medžiaga ir tyrimams, ir pasakojimams ir taip toliau. Taigi, kas tokie atostogaudavo? Tai atostogaudavo Kipras Petrauskas, Olga Dubineckienė, Borisas Doguvietis, Petronėlė Vasiliūtė, Ona Kurmytė, Olga Malianaitė, Bronius Kelbauskas, Marijona Rakauskaitė, Ona Rimaitė, daugybė menininkų, iš tikrųjų visos mano išvardintos pavardės ir tų, kurių dar nepasakiau, tai buvo to meto kultūrinis elitas, kuris darė milžinišką įtaką tam kasdieniniam gyvenimui. Kur jie vykdavo? O jie vykdavo į tas pačias kryptis, ten pat, kur mes dabar vykstam. Populiariausia kryptis, akivaizdu, buvo Palanga. Užtat mūsų paroda ir startavo Palangoj. Ir šitoj nuostabioje Anapilio viloj. Pirmas dalykas, Palanga iš tikrųjų siūlė daugybę įvairiausių pramogų. Ir tam, kad atstatyti savo dvasinės pėkas ir geros nuotaikos kapitalą, tai iš tikrųjų Palanga puikiausiai tiko, nes čia buvo labai daug pramogų, koncertų, spektaklių, kino filmų peržiūrų, sporto varžybų ir ypatingas vakarojimas Palangoje būdavo. Ir iš tikrųjų menininkai atvykę čia, jie rasdavo tai, ko jiems labiausiai reikėdavo. Aišku, kad tos atostogų mados buvo labai svarbu, nes noriu pabrėžti, kad menininkai atvykę į Palangą diktavo madas. Taigi kokios buvo tos atostogų mados? Būtinai. Tai pirmas dalykas buvo labai griežtai reglamentuojama. Koks turi būti maudymosi kostimėlis, taigi čia mes kaip tik įrodom moterišką ir vyrišką maudymosi kostimėlį. Moteriškas kostimėlis galbūt nieko nenustebins, bet vyriškas taipogi, nes tikrai būtent tokius vyriškus kostimėlius turėjo dėvėti vyrai. Tai yra labai svarbu, nuogo kūno tikrai neturėjo būti labai daug, bet turim pasakyti, kad žmonės kovodavo su šituo. Vyrams tikrai nebūdavo labai populiaru, nelabai patogu tokie kostimėliai, aišku, kad jie stengdavosi visaip jo išvengti. Tai buvo labai viešai reglamentuojama. Taip pat kiekvienas atvykęs į kurortą turėjo turėti maudymosi kostimėlį, frotinį kalatą, mes čia neturime, nes tiesiog nėra išlykę, ir šilkinę pižamą. Dėvėdavo iš tikrųjų, tai yra suknelės, kombinzonai, labai madingos buvo baltos, plačios kelnės, šilkinės bliuzelės. Na, iš tikrųjų, šitie, vat, ką mes rodome, visi kostiumai, jie rodo, kad mada vykstosi labai cikliškai. Tai, kas tuo metu buvo populiaru, iš tikrųjų būtų galima dėvėti ir dabar. Tai tikrai nedaug kas skiriasi. Aišku, ko dabar pas mus nėra, kas yra išnykę, tai yra vairios skrybėlaitės. Tai skrybėlaičių, kaip tik čia mes matome iš Čiurlionio dailės muziejaus, tai yra Marijonos Rakauskaitės ir balta pinta skrybėlė ir juoda skrybėlė, tai tikrai yra tokios būtini vasaros atributai.
Ištuštėdavo Kaunas po paskutinio spektaklio, visi suvažiuodavo ilsėtis. O ką jie veikdavo, kaip atrodydavo va, tas tai, va, čia yra, va, matote, kaip tik, tai yra pajūrys, tai yra tai buvimas prie jūros, ar ne? Tai čia mes kaip tik ir matom. Dailininkė Olga Dubeneckienė, moterų paplūdimyje. Nuotrauka iš tikrųjų mane labai nustebinusi, nes mums labai atrodo, dažnai atrodo, kad tarpukarį ta visuomenė buvo tokia labai puritoniška. Tai tikrai nebuvo puritoniška, nes pamėginkite moterų paplūdimyje šiais laikais padaryti nuotrauką, baigtųsi tikrai labai liūdnai. Taip pat matome operos solistę Marijoną Rakauskaitę su aktore Ona Kurmytė, irgi nuostabi nuotrauka, kur gali matyti ir dvi draugės operos solistės, ir gali matyti, kaip pasikeitė per 100 metų Palangos paplūdimys, ir gali pamatyti iš tikrųjų madas, ar ne? Ateina į madą jau toks atskiras maudymosi kostimėlis. Jie leisdavo laiką labai linksmai, ir tose nuotraukose, kas man didžiausia įspūdį daro, kai jie buvo labai linksmi žmonės. Bet Nideta, ne visiems poilsis pajūryje būdavo malonumas, kai kuriem tai buvo kančia. Tai Borisas Dauguvietis kankindavosi, ir Galina Dauguvietytė savo atsiminimuose rašo, kad kiekvieną kartą vasaros pradžioje Petronėlė Vasiliūtė su Borisu Dauguviečiu pradėdavo ginčytis, kur važiuoti. Petronėlė nori į Palangą, Dauguvietis į savo sodybą Biržų rajone, Dauguvietinę. Ir jeigu atveždavo Borisą Dauguvietį, jis kankindavosi. Ir galų gale netekusi kantrybės, Petronėlė Vasiliūtė sakydavo, pasimk vaiką ir važiuok tu į savo tą sodybą. Ir jis laimingas išvažiuodavo, nes jis ten jis geriausiai palsėdavo, gamindavo alų, talkininkaudavo sodiečiams, labai mėgdavo pjauti šieną, kirsti javus, iš viso leisti laiką su sodiečiais. Ten buvo jo dvasia, ten jis geriausiai jautėsi ir jokių palangų jam iš tikrųjų nereikėjo. Ir kiti lankydavo kitus kurortus. Mes dabar lyg daugiausiai apie Palangą kalbame, bet dar apie Palangą buvus parodoje. Du populiariausi kurortai. Tai yra Birštonas, tai yra didžioji žvaigždė. Ir tam, kad atstatyti dvasinės pikas, tai tikrai Birštonas labiausiai tiko, nes ten yra ir vonios, ir spa, kaip mes dabar galim pasakyti. Ir ne Birštonas buvo žvaigždė. Ir aišku, labiausiai, kas mane nustebino, tai Zarasai. Zarasai buvo tuo metu tokia užgimusi žvaigždė. Buvo vadinama Lietuvos Šveicarija ir tikrai spaudoj buvo raginama važiuoti į Zarasus ir vykdavo menininkai, ir Zarasai turėjo tokią ambiciją tapti žiemos sostinę, tiesiog žiemos atostogų sostinę, ir labai gaila, kad taip nėra. Aš palinkėčiau Zarasams prisiminti šitą dalyką, sutelkti jėgas ir iš tikrųjų startuoti. Ačiū Jums už pokalbį, neįmanoma per tas kelias minutės apriepti visos parodos, tad labai siūlome aplankyti Palangos kurorto muziejų ir parodą čia, o vėliau ji ir keliaus per kitus kurortus, kuriuos ir rinkdavosi tarpukario to laikmečio žvaigždės. Grįžtam į studiją. Dėkoju kolegijai Jovitai, linkėjimai dirbantiesiems, kas liekate draugė su laba diena, kviečiu likti ir toliau, čia pat 15 valandos žinios. Grįžkime čia į studiją. Labai na, Lietuva pradeda savo antrąją valandą šio pirmadienio laidoje. Mūsų studijos svečias, o galbūt reikėtų sakyti pirmadienio eksperto pozicijoje, Rytų Europos studijų centro direktorius Linas Kojala. Labą dieną. Sveiki. Pradėkim nuo Prancūzijos parlamento rinkimų rezultato aptarimo. Turbūt netikėtumas visada yra, kai tikimasi vieno krašto pergalės, o laimi kitas kraštas, bet turbūt didysis klausimas yra, kada ir ar iš vis pavyks susitarti, rasti lyderių ir suformuoti vyriausybę, kuri funkcionuotų. Taip, rezultatai yra netikėti, kraštutiniai dešiniai buvo žadami gerokai geresni skaičiai, netgi galbūt svarstoma galėtų ši partija viena turėti daugumą parlamente, tam reikia 289 vietų, bet net nepriartėjo kraštutinė dešinė prie šių skaičių, gavo gerokai kuklesnį mandatų rezultatą ir aišku, kad tai nuvylė tuos, kurie tikėjosi, kad šalis turbūt pirmą kartą penktosios respublikos istorijoje pasuks taip toli į dešinę, bet džiaugiasi kairieji, kairiųjų susivienimas, kuris beje taip pat turi kraštutinių elementų, net ir komunistų partija, tiesa labai maža dalis iš to susivienimo sudaryta komunistų partijos, bet akivaizdu, kad posūkis į kairę buvo stipresnis. O gal dar tiksliau būtų tai apibūdinti, visi susivienijo prieš kraštutinę dešinę ir galiausiai rinkimų rezultatai buvo tokie, kokie yra. Bet lyderio nėra.
Lyderio nėra. Ar jis bus atrastas, ar nėra net panašių į lyderius? Dabar turėsime chaotišką situaciją, tai yra akivaizdu, niekas neturi daugumos, niekas net nepriartėjo prie daugumos, vadinasi, formuoti koalicijas bus sudėtinga, nes kairiųjų alijansas sakė, kad tikrai nedirbs kartu su prezidento Makrono partija, kuri liko antroje vietoje ir jau tikrai neįmanomas darbas su kraštutinė dešinė. Vadinasi, dabar turime gana chaotišką situaciją. Juo labiau, kad tas pats kairiųjų alijansas surinkęs daugiausiai balsų, jis taip pat susideda iš keturių skirtingų politinių jėgų, kurios nežadėjo dirbti kaip blokas parlamente. Jos iš tikrųjų yra keturios politinės partijos, kurios kartu žengia rinkimus, bet turi daugybę tarpusavio skirtumų. Tad dabar klausimas, kas ir kaip galėtų formuoti vyriausybę, iš principo tenka prezidento Emanueliui Makronui, jis turės privilegiją išsirinkti konkretų asmenį, kuriam suteiks teisę formuoti bent jau pirmąją vyriausybę. Tik tai kas tas asmuo bus ir ar tuo džiaugsis tas pats kairiųjų susivienijimas, nes atskiri elementai nebūtinai sutars ir tarpusavyje. Tačiau yra kitas klausimas. Vadinasi, Prancūzija gali būti užprogramuota pakankamai ilgam laikui politinio neapibrieštumo ir galbūt net ir technokratinės vyriausybės, nes jeigu politikams susitarti visiškai nepavyks, tuomet galbūt išeitis galėtų būti pasirinkti kažką iš šono, ekspertus, suformuoti vyriausybę ir tikėtis, kad bent tai atneštum tikrą rezultatą. Kas pavyks NATO viršūnių susitikime Vašingtone, kuris prasideda šią savaitę, kodėl šis susitikimas svarbus? Be abejo, reikia švęsti. Reikia švęsti tai, kad NATO egzistuoja ir minės jau 75-asias gyvavimo metinės. Jeigu žvelgtume į istoriją, tai tikrai nėra duotybė. Mediana tokių alijansų kolektyvinio gynybos susitarimų yra vos 17 metų. NATO yra gerokai tai pranokusi, tą paminėti ir pasidžiaugti tikrai verta. Bet be abejo, iššūkiai yra per daug, kad tai vien būtų šventinis susitikimas. Tik turbūt yra ir perdėti lūkesčiai, manant, kad jisai turi būti savaime istorinis, kad vėl politiniai sprendimai turi būti tokie, kurie bus amžiams įrašyti į metraščius. Taip, jie bus įrašyti. Bet ko gero, pirmiausiai tęsiant tuos darbus, kurie buvo pradėti Madride prieš 2 metus, Vilniuje prieš 1 metus, keičiant NATO iš vidaus ir be abejo artinant Ukrainą prie integracijos į alijansą. Bet būtent kokie klausimai bus šalia to šventės, kuri bus paminėta? Manau, labai svarbus klausimas yra tolesnė parama Ukrainai, praktinė parama ir jos koordinavimas. Panašu, kad NATO perims šitą vaidmenį iš Jungtinių Amerikos valstijų, kurios buvo ašis aplink kurią sukasi paramos koordinavimas. Tam tikra prasme tai yra galbūt ir signalas artėjančių Jungtinių valstijų prezidento rinkimų kontekste, nes aišku, Donaldo Trumpo retorika NATO atžvilgių ir Ukrainos atžvilgių yra gana, na, sakykime, taip dviprasmiška. Tad tai yra svarbu žingsnis, lygiai taip pat kaip yra svarbu, kad bus įsteigta nauja vadavietė Vokietijoje, kuri bus naudojama ir paramos koordinavimui, tai yra kaip bus teikiama parama, ir Ukrainos karių apmokymams, ir kitoms su Ukraina susijusiams temoms, ir tai, kad tai bus nuolatos integruota vadavietė, yra žingsnis į priekį, institucionalizuojama ta parama, suprantant, kad jos reikės ne tik tai šiandien, ne tik rytoj ir ne tik tai po kelių metų, bet labai ilgai ateityje. O gynybos planai, ar bus skirta dėmesio jiems? Nebijotinai. NATO be abejo jau priėmė naujus regioninės gynybos planus, kurie yra adekvatus dabartiniai labai blogai geopolitiniai situacijai, bet vien politikams susitarti ir pasirašyti dokumentą ant plano, kuris yra geras ir puikiai aprašytas, nepakanka. Reikia realių pajėgumų, kad tie planai galėtų būti egzistuojami. Na ir čia reikia pripažinti, turime iššūkių. Ne visos NATO valstybės skyrė gynybai pakankamai lėšų ne vieną dešimtmetį. Po šaltojo karo buvo apskritai atodusio metas ir manimas, kad gynybos investicijos apskritai yra nereikalingos. Vadinasi, daugiausiai dabar darbo yra susijusio su kiekvienos šalies gebėjimu sugeneruoti pajėgas, kurios yra reikalingos tų planų įgyvendinimui. Ir čia trūksta ir karių, ir karinės technikos, ypatingai oro gynybos sistemų ir daugybės kitų elementų. Tai, sakyčiau, Vašingtono viršūnių susitikimas pasižiūrės, ką jau pavyko nuveikti, bet nebijotinai konstatuos, kad dar yra labai daug dalykų, kuriuos reikia tobulinti. Aš nuliūdinu, kad jums patinka visuomenės apklausos ir vertinimai. Tai kaip vertina skirtingų šalių gyventojai būtent šį alijansą šiaurės šalių? Reikia pasidžiaugti. Manau, kad didžioji dalis šalių, kurios buvo naudojamos tame tyrime, kurio atliko Pew Research, 13 valstybių NATO apklaustos, vertina NATO pozityviai. Ir aišku, ypatingai mes žiūrime Jungtinės Amerikos valstijas, pačią didžiausią karinę galią, pačią svarbiausią NATO valstybę. Ten beveik 6 iš 10 amerikiečių sako, kad remia NATO. Ir tai yra tikrai džiugu, nes žinome, kad vėlgi politinis kontekstas yra jautrus. NATO susilaukia gana nemažai kritikos. Ir tą kritiką geriausiai, ko gero, galima atliepti per investicijas į gynybą. Ir čia, ko gero, ir viršūnių susitikimas. Joe Bidenas ir kiti kalbės, kad šiais metais jau 23 valstybės narės yra pasiekusios bent 2% bendrojo vidaus produkto gynybai, kai pernai tokių buvo vos 10. Taip, ir būtent paminėtasis Jungtinių valstijų lyderis, būtent Jungtinių valstijų lyderio pozicija labai svarbi likusioms šalims. Joe Bidenui šis pasirodymas taip pat tam tikras turbūt atsigavimas po nelabai vykusių debatų pirmųjų.
Tikėtina, kad apskritai Baideno dalyvavimas NATO viršūnių susitikime, ypač Jungtinių valstybių žiniasklaidoje, bus užgoštas diskusijų apie artėjančius rinkimus, apie paties prezidento laikyseną, apie jo gebėjimą reaguoti į susidariusią situaciją. Na ir aišku, spaudos konferencija, kurią jisai ketina surengti. Labai retai Baidenas rengia spaudos konferencijas, jisai surengs tokią po NATO viršūnių susitikimo. Tik vėlgi, aš manau, kad dominuos ne klausimai apie Ukrainą, ne klausimai apie gynybos planus, bet tokie klausimai, kurie vienaip ar kitaip leis Baidenui pasakyti, ar jis persigalvo, galbūt svarsto trauktis iš rinkimų, ar tik tai dar kartelį patikins tai, ką girdėjome anksčiau, nepaisant visų kritikų, nepaisant visų abejonių, jis toliau tęsia kovą ir nemano, kad reikėtų apie tai daugiau diskutuoti. Ir dar labai trumpai, pasaulyje vyksta diplomatinės kelionės ir viena tokių kaip tik šiuo metu vyksta Maskvoje, nusileido Indijos lyderio lėktuvas. Kaip manot, bus tai šiek tiek aptarta ir būtent Vašingtone? Nebejotinai, aš manau, visi stebi, kas susitikinėjo su Putinu, visai nesinai Viktoras Orbanas, NATO valstybės atstovas, nepaisant to, kad jis tikrai neatstovavo nei Europos Sąjungos, nei jo labiau NATO, tai buvo visiškai vieno asmens sprendimas, dabar Indijos atstovai, visiems labai įdomu tie susitikimai, nes retai kas gali su Putinu kalbėtis tiesiogiai, mažai kas jį sutinka tiesiogiai, o suprasti, kokia yra Kremliaus pozicija, nebendraujant tiesiogiai su Putinu, yra pakankamai sudėtinga. Tad matyt, kad po šio susitikimo Indijos premjero tikrai bus daug skambučių ir iš Vašingtono, nes Indijos ir Jungtinių valstybių santykiai yra pakankamai šilti, pakankamai pragmatiški, bandant suvokti, na, kurgi šiandien yra Putinas, ką jisai masto, kokios rizikos kyla ir kokių galima tikėtis, jeigu apskritai ko nors galima tikėtis ateityje. Bet dvigubų žaidimų vis tiek neišvengia Indija, manau. Nebejotinai, Indija puikiai supranta, Rusija yra šiuo atveju silpnoji pusė, ji neturi kur parduoti savo energetinių žaliavų, Indija yra turbūt antroje vietoje pagal įsigijimus ir apimtis po Kinijos šiuo metu, tai yra labai Indijai reikalinga jos ekonomikai, plus kaina yra palanki, vadinasi viena vertus taip, Jungtinės valstijos yra Indijai labai svarbu balansuojant Kinijos grėsmę, kita vertus Rusijos silpnumas leidžia jai naudotis to pragmatiškai, tikrai neskiriant didelės paramos Ukrainai. Elinai, dėkoju Jums šiandien, iki kitų susitikimų, o dabar žiūrovus kviečiu likti drauge, pristatau Jums LRT tyrimų skyriaus tyrimą, kuris, galima sakyti, šiek tiek tęsia birželį pristatyto tyrimo susijusi su pilietybės įstatymu, na ir pataisomis, kurios jau turėtų atsidurti rudens sesijoje Seime. Tad plačiau apie šį tyrimą pasakoja patys kolegos. Kaip skelbė LRT tyrimų skyrius, Rusijos piliečiai atkūrė Lietuvos pilietybę, nes yra tremtinių palikuonis, gali kelti grėsmių nacionaliniam saugumui. Per pusmetį žurnalistams išanalizavus kelis tūkstančius tokių asmenų biografijų, išaiškėjo, kad naujieji Lietuvos piliečiai dirbo Rusijos kariuomenėje strateginėse režimo įmonėse ar komunistų partijoje. Prezidentūras sako, kad Lietuva pražiopsojo pilietybės įstatymo spragas, nes atkuriant pilietybę grėsmės nevertinamos. Ar buvo iškilęs pagrindas anksčiau kelti tuos klausimus? Galbūt vat vienas kitas iškilęs klausimas dėl sankcijų galimo apėjimo. Tai, kad atsiranda spragų nacionalinio saugumo prasme, gal taip ryškiai fiksuoti ir nebuvo, tą reikėtų irgi pripažinti. Vidaus reikalų ministerija pripažįsta, kad kol kas nėra būdo apsiginti nuo Kremliui lojalių piliečių, tačiau pirštų rodo į institucijos, nepamačiusias, pavyzdžiui, tarnaujančių Rusijos kariuomenėje. Jeigu žmogus tarnauja kitos valstybės kariuomenėje ir nėra Lietuvos Respublikos vyriausybės leidimo, tam asmeniui yra atimama. Jisai netenka kitos pilietybės, nepaisant, kad jisai turi vieną vienintelę Lietuvos pilietybę. LRT tyrimų skyriui paviešinus informaciją apie Kremliaus režimui dirbančius Lietuvos tremtinių palikuonis, Vidaus reikalų ministerija suskubo teikti įstatymo pataisas, kuriomis esą sukuriami įrankiai papildomai vertinti asmenų veiklą. Tačiau prezidentūra pataisas kritikuoja, nes jos neleidžia griežčiau vertinti lojalių Rusijai asmenų veiklos. Jeigu tu dirbi tokį darbą, kuriam Rusija kelia lojalumo reikalavimą, Rusijos valstybė tave laiko lojalių asmenių, tai mūsų iš principo turėtų kelti klausimą, kaip jisai gali būti lojalus Lietuvos Respublikai. Trūkumo mato ir valstybės saugumo departamentas. Anot jo turėtų būti draudžiama asmenims keliantiems grėsmę saugumui tapti Lietuvos piliečiais, o nauji siūlymai esą to nesprendžia. Ministerija su tuo nesutinka. Noriu pabrėžti, kad iki pataisų pagal Lietuvos Respublikos pilietybės įstatymą praktiškai neįmanoma atimti pilietybės. Nesvarbu, ką pilietis yra padaręs ir šiuo projektu mes kaip tik sukuriame sąlygas valstybei apsiginti. Įstatymo pataisos nerima kelia ir jau pilietybę atkūrusiems tremtinių palikuonėms.
Dabar aš nuogąstauju, kad mano pilietybė gali būti pakeista leidimu gyventi Lietuvoje. Su balso teise, bet leidimu gyventi, kurį bet kuriuo metu galima panaikinti. Bet LRT tyrimų skyrius rado dar vieną pilietybės įstatymo spragą, kurią pasinaudojo turtingiausias Lietuvos žmogus, Avia Solutions Group valdybos pirmininkas Gediminas Žemelis. Paaiškėjo, kad būdamas tremtinių palikuonis, verslininkas įgijo Turkijos pilietybę, pasilikdamas ir Lietuvos, nors Žemelio šeima buvo ištremta į kitą valstybę. Įstatymas tremtinių palikuonėms leidžia išlaikyti kelias pilietybės. Verslininkas LRT patvirtino šiuos faktus ir pridūrė, kad visus mokesčius moka Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Valdžia žada, kad su naujų įstatymo projektu bus ištaisyta ir Žemelio spraga. Tikimasi, kad atsižvelgusi visas pastabas, pokyčiai bus patvirtinti Seimo rudens sesijoje. Grįžtu į studiją ir čia kolega Mindaugas Aušra. Labas, Mindaugai. Labas. Tai truputėlį plačiau. Turbūt klausimas kyla visoje šitoje temoje – tremtiniai. Ar jie atvedė prie tolimesnio tyrimo eigos, nes mes atsimenu pristatinėjom gal ar kolegė Simona būtent birželio tyrimą. Tai situacija buvo tokia, kad mes kaip birželį pristatėm, visa esmė yra buvę, kad buvo tame, kad jeigu tu esi tremtinio palikuonis, tu turi teisę įrodęs, jog tas ryšys su tremtiniu egzistuoja ir mes koncentravomės į Rusijos piliečius, tai jeigu tu esi tremtinio palikuonis, tu turi visus dokumentus, tu tą pilietybę gauni ir nesi tikrinamas pagal nacionalinio saugumo tam tikrus įvertinimus, nes konkrečiai įstatyme ta vieta, kuri reglamentuoja pilietybės atkūrimą, tai yra ta vėl iš naujo ryšio sukūrimo su Lietuvos valstybė, nėra numatyta, kad reikėtų vertinti pagal nacionalinės grėsmės valstybei. Ir tada mes nustatėm, kad dalis tų asmenų, kurie atkūrė tą pilietybę pagal tremti, tai jų veikla pagrindėja kaip ir keletą grėsmę Lietuvai yra ir dirbančių Rosgvardijoje arba komunistų partijoje, begalę daug dirbančių strateginiuose valstybinėse įmonėse, ten Gazprom, Rosatom, įvairiose kitose naftų, dujų bendrovėse, dirbančių valstybinėse įstaigose, užsiimančių politinę karjerą. Na, daug tokių asmenų, kurie net pagal idėją net negalėtų gauti, gal net leidimo gyventi Lietuvoje, bet jie gavo tą pilietybę ir mes, na, kadangi darėm tikrai labai tokį išsamų, tą tyrimą tikrai ilgai truko, daug asmenų pertikrinom, kad tikrai surinktume įrodymus. Čia dabar tai yra antroji dalis, kai mes nusprendėm pasiteirauti institucijų, ką jos galvoja apie tai, kad štai yra tokia spraga, ką matyti reikėtų priminti, kad tą pačią dieną, kai pasirodė ir tyrimas, tai iš karto ir Vidaus reikalų ministerija pateikė įstatymo pataisas, kurios, kaip suprantu, buvo planuojamas, bet jau ta diena buvo jiems paskata tai padaryti. Ir taip pat viskas čia ir sugulė, nes dabar jau yra ir tam tikros reakcijas į tas ir siūlomas pataisas. Būtent žmonių su tokiam daugybinėm pilietybėm yra, ir jūs minėjot ir reportaže, Žemelį verslininką, tai ar yra tokių daugiau kaip jis, ar čia jis toks išskirtinis su daugybinė pilietybė? Tai tokių asmenų, kurie turi daugybinę pilietybę tremties pagrindo, yra ir daugiau. Bet čia reikėtų atskirti du dalykus. Tai viena tema yra tie Rusijos piliečiai, kurie atkūrė pilietybę, bet jų veikla gali kelti grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Ir tada, kai mes jau kalbam apie įstatymo spragas, yra ta daugybinės pilietybės tas kazusas, kadangi pono Žemelio seneliai buvo tremtiniai, tai reiškia, kad ir Žemeliui galioja tą patį nuostatą, kaip ir tiems patiems, tarkim, Rusijos piliečiams, kurie atkuria Lietuvos pilietybę, kad jie gali pasilikti Rusijos pilietybę ir visas kitas, kokias tik turi. Nes šiaip jau pagal įstatymus tu negali turėti daugiau negu kad Lietuvos pilietybę. Bet tas tremtinių pilietybės atkūrimas tarsi sukuria spragą, tai ponas Žemelis, turėdamas teisę į daugiau pilietybių negu kad vieną, jis gavo ir Turkijos pilietybę ir ją pasiliko ir planuoja gauti dar dviejų valstybių pilietybės, nes jisai sako, kad nu kodėl ne, jeigu įstatymas to leidžia. Ir dar beje priduria, kad apskritai mokesčius mokate Jungtiniuose Arabų Emiratuose, tai ko jūs apskritai pergyvenate, taip. Tai
Čia ir kalba vyksta apie, kad tas įstatymas yra labai keistai sureguliuotas, jeigu jo esmė buvo leisti atkurti tremtinių palikuonėms, kurie liko gyventi ten, kur kažkada žmonės buvo ištremti, kurie norėtų atkurti ryšių su valstybe, pasirodo, kad jisai suteikė ir galimybę tiesiog žmonėms įgyti dar ir daug visokių kitokių pilietybių. Bet tos įstatymo pataisos jų pateikimo laikas, būtent pasirodžius tyrimui, tai atskleidžia tam tikras problemas viduje ir užtikrinant nacionalinį saugumą, apie kurį tiek daug kalbam. Taip, iš tiesų, nes ką bent jau ir sakė prezidentūra, tai pirmiausia, pavyzdžiui, ką sakė Valstybės saugumo departamentas, yra tai, kad na, jie pripažįsta, kad tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui, bet kažkaip tai akivaizdu iš to, kai mes matom, kad atsakyta tik tuo metu, kai mes paklausim ir prieš tai šitas klausimas niekur viešai nebuvo keltas, tai matyt, čia šiek tiek buvo, nu, kaip sakant, paprastai prasileista. Bet ir prezidentūra tą pripažįsta, kad matyt, čia šiek tiek buvo pražiopsota. Iš kitos pusės, ką matyt, reikėtų irgi suprasti, kad tos grėsmės nacionaliniam saugumui jos matyt yra nuolatos kintančios. Ir tai, kas buvo grėsminga, arba tai, kas nebuvo grėsminga iki plataus masto karo Ukrainoje Rusijos sukelta, jeigu mes šiandien apie darbą tam tikroms įstaigoms, institucijoms, finansų institucijoms Rusijoje ir taip toliau, dabar jos yra grėsmingos, tai akivaizdžiai matosi, kad tiesiog pribrendo laikas peržiūrėti tas pataisas ir na, jau šiek tiek griežčiau jas pradėti reguliuoti, o ne tokia visišką laisvę suteikti. O yra žinomas motyvas, kodėl tiems tremtinių palikuonėms, kurie, kaip minėjai, priklauso komunistų partijoms ir panašiai, ir kariuomeniai, kam reikalinga ta antra pilietybė? Ar tiesiog nereikia motivuoti, tiesiog nori atsikurti ir tiek? Motivuoti visiškai nieko nereikia, bet mes, kai prieš mėnesį toje medžiagoje, kurią buvom paleidę ir ką mes dabar dar su jais kalbėdami matome, kad dalis yra tokių tikrai nuoširdžių besistengiančių atkurti ryšį su Lietuva, kurie persikraustė, pavyzdžiui, čia gyventi, galbūt neapsikentė to, kas vyksta Rusijoje ir nusprendė pakeisti gyvenimą. Bet bent jau tie, kurie, pavyzdžiui, yra šiek tiek lojalesni režimui, kurie dirba režimo įstaigose, tose pačiose partijose, ką mes su kai kuriais, nes su visais pavyko susisiekti, ką mes kalbėdami su kai kuriais pajutame, kad jiems tai yra tiesiog biletas į Šengeno zoną, kad jie galėtų keliauti, kad jie galėtų atostogauti Europos Sąjungoje, Europos valstybėse, apie Lietuvą dažniausiai mažai kas žino, apie savo senelius, kodėl jie buvo ištrimti, kur jie buvo ištrimti, taip pat mažai kas žino, lietuvių kalba taip pat nekalba, bet čia yra dalis tų. Kitų yra dalis, kurie iš tiesų nori palaikyti tą ryšį, kurie čia jau prieš keletą metų persikėlė gyventi, ne tik prasidėjus karui Ukrainoje ir pradėjus Rusijai mobilizuoti, nes buvo ir tokių jaunų vyrukų, kurie kartu su ta pilietybė bandė bėgti iš Rusijos tam, kad nebūtų mobilizuoti į armiją. Tai tų tokių pasiteisinimų ir priežasčių yra įvairių, bet tas toks, sakau, jeigu mes sietume tos lojalius režimui ir kodėl jiems reikia pilietybės, tai pilietybės reikia tam, kad jiems būtų faina gyventi ir būti nevaržomiems įvairių sankcijų. Ačiū tau, Mindaugai, ačiū už dar vieną pristatytą tyrimą čia ir labos dienos žiūrovams, o aš kviečiu likti drauge, trumpas įsiskirimas ir taip pat tęsime. Europos. Šiandien olimpiečių cikle vienas iš Paryžiuje debiutuosiančių irkluotojų Giedrius Bieliauskas. Tokijoje atsarginis porinės keturvietės rungtyje buvęs irkluotojas progos debiutuoti taip ir nesulaukė. Svajonė sportininkui galiausiai pavyko pasiekti irkluojant vienvietėje valtyje. Nors kelialapį Lietuvai į Paryžiaus olimpinės žaidynes vienviečių valčių rungtyje iškovojo Dovydas Nemiravičius, vidinę šalies atranką laimėjo Giedrius Bieliauskas. Ir jis pateko į olimpinės žaidynes. Irkluotojas pasakojo, kaip palengvėjo sužinojus, kad šią vasarą jo laukia olimpinis debiutas. Vidinis palengvėjimas tikrai atsirado, nes buvo daug streso iš tikro. Nuo praeito sezono pabaigos aš žinojau, kad turi ruoštis vienvietę, nes bus Lietuvoje atranka į olimpiadą. Vidinė atranka.
O kai atsirinkau, tai tikrai palengvėjo psichologiškai ir nukrito lyg akmuo nuo širdies tiesiog. Bieliauskas prie pat savo svajonės buvo jau prieš 3 metus. Tada irkluotojas net kartu su rinktine vyko į Tokijo olimpines žaidynes. Tiesa, tik kaip atsarginis porinės 4-vietės valties įguloje. Visur dalyvau kaip olimpietis, bet neskaitau kaip olimpiečių. Tiesiog nesėdėjau valtį, neplaukiau varžybose, bet valgiau, vaikščiau ten pat, kur visi realiai. Per plauką nuo vietos 4-vietėje buvęs Bieliauskas sako, kad likimas už borto pridėjo motivacijos tapti dar geresniam. Kažkaip labai nepergyvenau, nes tų kelių yra visokių realiai ir klajame. Tiesiog reikia atrasti savo kelią, tiesiog dirbti, būti susikoncentravęs. Tai ir viskas kažkaip ir psichologiškai labai gal neliūdėjau, nebent tas trumpalaikis psichologinis liūdesys buvo. Bet šiaip tai viskas kaip ir neišėjo į blogoje pusę. Manau, kad tik gerai išėjo. Ir klotoje sako supratęs, kad visas ribas galima prelaužti įdėtų darbų. Į ateitį žiūrint, žinau, kas gali būti ir žinau, kad jei pasitengsiu dar stipriau ir padarysiu visą, ką galiu, tikrai būsiu aukštumose. Vis tik, vien įdirbio neužtenka. Kartais reikia ir pasitikėjimo savimi. Bieliauskas sako, jo gavęs artimųjų rate. Esu labai dėkingas savo šeimai, draugams, treneriams, kurie mane paskatino ruoštis vienetę, nes šiaip iš tikrųjų nebuvau užtikrintas, ar man tikrai pavyks, bet šeima, draugai, treneriai kalbėjo, kad tikrai galiu, tiesiog reikia pasitikėti savo jėgom. Įvairaus tipo valtis karjeroje ir klavęs Bieliauskas apsistojo ties vienvietę. Taip pat vienvietėje Paryžiuje startuosianti Viktorija Senkutė sako, kad irkluoti vienai psichologiškai kur kas sunkiau nei keliese. Kai komandoje startuoji, tu žinai, kad tu negali pavesti kito žmogaus ir tu tiesiog nesustosi bet kokiu atveju, nes tu matai prieš save arba jauti už savęs kitą žmogų ir tu tiesiog nenori pasiduoti. O kai tu irkluoji vienas, kai būnam pasižadam kažką daryti nuo pirmadienio ir būname save pavedam, tai taip gali atsitikti ir trasoje, kur tiesiog nebegali kentėti, kažkaip užsimali savo galvoje, kad vat aš nebegaliu ir ne visą laik pavyksta suirkluoti tą savo geriausią startą. O Bieliauskas priešingai tvirtina, kad vienvietėje jaučiasi geriausiai. Pats dirbint savęs, pats neši visą naštą, atsakai už save ir man atrodo, kad psichologiškai lengviau yra irkluoti vienvietėje nei dvietėje. Kitoj komandoje didesniai, tu atsakai už kitus, gal labiau psichologiškai pergyveni, kaip kiti ir pasistengs, kaip kiti reaguos į startą, o kai vienas irkluoji tiesiog, žinai, ką pats darysi, pasitiki savo jėgom tiesiog ir taip ir kloja, pats su savimi realiai. Bieliausko treneris Mykolas Masilionis taip pat akcentavo, kad jo auklėtinio charakteris tinkamas irkluoti vienvietę valtį. Aš manau, kad tinkanti savybė, kadangi tikrai žmogus yra ramus iš savęs, o vienvietėje žinom, kad vis tiek psichologinis toksai nusiteikimas iš visų yra sunkiausias, kadangi tu esi vienas, tu negali pasitalinti savo idėjų, savo minčių su kitais, kaip komandoje vyksta vis tiek bendravimo prasme, tai yra daugiau izoliuota valtis. Ir tikrai Giedrius ir požiūris į sportą, ir mąstymas yra tinkantis, tai manau, jo būdas tikrai tinka vienvietį. Vienvietininkė Senkutė proveržio sezoną turėjo pernai. Šie metai Lietuvos rinktiniai buvo džiugus būtent dėl Bieliausko šuolio. Plaukiko pastangų atpildas balandį iškovota 3-ta vieta Vengrijoje vykusiame Europos čempionate. Tarp ryškiausių karjeros momentų Bieliauskas išskiria ir seniau Europos jaunimo čempionate iškovota 2-ą vietą vienviečių kategorijoje. Masilionis džiaugiasi auklėtinio šio sezono progresu. Ką galiu pasakyti apie Giedrių, tai šaunus vyrukas padarė gerą progresą per 4 paskutinius mėnesius. Tikrai įsiveržė į tą top pasaulinį elitą. Kaip matėte, Europoje 3-ą vietą, tai tikrai buvo labai įspūdingas finišas ir tikrai jo pasirodymas buvo geras. Ta lietuviška atranka atsirinko olimpinės žaidynės, tai tikiuosi, kad vaikinas vėlgi susifokusuos ir likusius dar 4 mėnesius padirbėjęs įgis, kaip ir mišnekėjom, porą sekundžių greičio ir tikrai žims gerą vietą olimpiadą. Bieliauskas neslepia, kartais 2 kilometrų distancija vienvietėje valtyje prailgsta, tačiau nekyla abejonių. Kovojant dėl medalių Paryžiuje, laikas praskries akimirksniu. Klaipėdos universiteto mokslininkai tyrinėjantis Kukuliškių piliakalnį tvirtina, čia išties prieš 3000 metų buvusi gyvenvietė, tai įrodo atrasti kelių pastatų likučiai. Bendruomenė jūrinė gaudžiusi gintarą, jį apdirbusi ir spėjama gintarų prekiavusi. Gintaro radinių šioje vietoje tiek daug, kad archeologai jokauja. Po gabalėlį surinksintis legendinę gintaro pilį. Šį piliakalnį aplankė kolegė Jovita Gaižauskaitė.
Labai diena iš Kukuliškių Piliakalnio. Čia jau šeštą sezoną baigia Klaipėdos universiteto Baltijos regiono istorijos ir archeologijos instituto mokslininkai. Tyrinėja šitą piliakalnį, turi daug įdomių radinių. Ir kasgi čia buvo tam piliakalnyje, kodėl jis taip domina mokslininkus? Mums papasakos daktarė Miglė Urbonaitė Ube, kuri yra minėto instituto archeologė. Labai diena, Miglė. Labai diena. Ši vieta, kuo ji įdomi mokslininkam, kad grįžtat jau šeštą sezoną? Jinai įdomi. Net sunkus klausimas, kodėl jinai įdomi. Įdomi dėl to, kad mes čia pradėjom šitus tyrimus ir kiekvienais metais vis naujų paslapčių kažkokių atsiranda ir vis norim, tas noras daugiau sužinoti apie šitą vėlyvojo bronzos amžiaus bendruomenę, vis skatina vis toliau sugrįžti, atsakyti tam tikrus klausimus ir kiekvieni tyrimai užduoda dar daugiau paslapčių. Tai mes jas bandom ir įminti. Naujausi atradimai, minite pastatą, kuris čia buvo, vadinasi, gyveno kažkas? Gyveno, tikrai gyveno ir įvairiose vietose šitas piliakalnis yra iš tikrųjų kompleksas piliakalnio su gyvenvietė, kuris užėmė beveik 2 hektarus, tai yra didžiulė gyvenvietė ir jinai visa buvo apgyventa. Čia yra visur išlikę, užsikonservavę mediniai pastatai, tai yra labai unikalu. Apskritai Lietuvos kontekste, kad yra išlikę medis tikras, mes galime atrasti medinius šaukštus, čionai gyvenusių žmonių ar pakabas, kurios naudojo kibirėlius ir taip toliau. Taip ir tų pastatų yra ir šiais metais mes atradom kelis pastatus ir užfiksavom gyvenvietės pakraštį ir mes žinom, kad gyvenvietė buvo, turėjo nedidelį pilimėlį, buvo įtvirtinta. Iš visų pusių kartu su piliakalniu uždarė tokį uždarą įtvirtintą kompleksą. Kokiu laikotarpiu čia gyveno žmonės, ką jie veikė? Tai jie gyveno vėlyvajame bronzos amžiuje, tai beveik prieš 3000 metų, 800 metų prieš Kristų, maždaug tokiu laikotarpiu jie čia gyveno. Ir jie buvo, kaip ir daugelis to meto žmonių, buvo gyvulių augintojai ir žemdirbiai. Tačiau vienas dalykas juos išskiria iš kitų bendruomenių, tai yra dėl to, kad jie gyveno šalia jūros, jie rinko gintarą ir jie rinko labai gausiai. Tai gintaro va toks rinkimas ir daro šią bendruomenę išskirtinę, tai yra jūrinė, grinai jūrinė bendruomenė, kuri va užsiemė tokia jūriniam kraštovaizdžiui būdinga veikla. Ką su to gintaru? Čia daug jo radote. Labai daug. Iš tikrųjų, mes labai kiekvienais metais skaičiuojam šimtais gabalėlių. Mes nuo kruopelytės randam iki kumščio dydžio gintaro, bet šiemet išskirtinė metai yra tuo, kad mes pagaliau radom jau apdirbto gintaro, ne pačių dirbinių, bet jau suskaldimo žymėmis, pjovimo žymėmis. Ir tai rodo, kad šitie žmonės ne tik rinko gintarą, bet su juo kažką ir darė. Ir tikriausiai gamino kažkokius galbūt papuošalus ar kažkokius dirbinėlius, kurie turėjo matyti jiem kažkokią vertę, galbūt jie tai buvo ir prekybiniai objektai. Labai įdomu, va čia prekybiniai keliai dar įdomesnis momentas – jūra. Čia, sakėt, buvo pelkės, labai nepatogi vieta gyventi, bet tuo pačiu galima buvo siekti su akmena. Su akmena, taip, nes čia yra. Dabar tie upeliai jau tokie labai nevandeningi, bet prieš tos 3000 metų jie turėjo būti vandeningi ir jais buvo galima nukeliauti iki Kalotės ežero. Iš Kalotės ežero buvo susisiekimas su akmena, tai reiškia pasiekiamas kontinentas, tai buvo ir be abejo jūra. Jūra galėjai pasiekti kitą Baltijos jūros krantą. Nežinau, gal ir nuplaukti, o gal žiemomis jūra taip užšaldavo, kad jie galėdavo ir nueiti. Bet daug dalykų tokie ir kaip gintaras, vat apdirbimas, radimas jo kiekis, žemdirbystės technologijos, keraminių indų apdirbimas rodo, kad jie tikrai turėjo kontaktus. Kaip pamiršau paminėti ir bronzą. Bronza atkeliaudavo pas juos irgi iš tolimų kraštų. Tai tikrai rodo kontaktus ir šita bendruomenė tikrai nebuvo uždara. Jinai buvo labai veikiama išorės tam tikrų veiksnių. Miglė, paspekuliuokim. Jie čia kiek laiko pragyveno, kodėl iš čia išsikraustė? Kiek jie laiko pragyveno, tai matyt, jie tik patys galėtų pasakyti, bet kiek moksliniais metodais mes galime sužinoti. Tai dabar gyvenvietės apgyvendinimas yra taip maždaug 800-400 metų prieš Kristų, bet mes tiksliai nežinom, ar jie gyveno čia 50 metų, ar 100, ar 200 ir kol kas dar neturim tokio metodo, kad galėtume tiksliai pasakyti, bet remiantis analogais, tai galim galvoti, kad gal 50 metų, gal kažkur tiek. Kas galėjo priversti pasitraukti? Tai galėjo priversti gamtinės sąlygos, tarkim, jie nualino labai dirvožemį ir jie tiesiog nebegalėjo čia auginti savo
kultūrų grūdinių, kurias buvo įpratę auginti ir jiems tiesiog reikėjo pasitraukti į kitą vietą, gal netoli kažkur tai, kad galėtų vėl auginti, nes, nu, žinot, trašų tokių gerų nebūdavo tais laikais. Galėjo tiesiog užpustyti. Galėjo tiesiog užpustyti, jeigu jie daug iškirto miško, vis tiek čia yra pajūris, daug smėlio ir tikrai galėjo prasidėti kažkokie pustymai, apie kuriuos mes nežinom arba dar nesugebėjom išsiaiškinti. Ačiū, Miglė. Tai dar sugebėsit, nes į šią teritoriją norėsit grįžti, o dabar kreipiuosi į Darių Nicių, Mažosios Lietuvos saugomų teritorijų direkcijos direktorių. Labą dieną, Dariau. Labą dieną. Tai iš tikrųjų trupučiuką apie šitą teritoriją. Dabar mes ją priejom, ją prieiti gali laisvai bet kuris, kas eis pasivaikščioti čia į mišką ar eis juo prie jūros. Yra planų, kad tai galbūt galėtų tapti kažkokia labiau saugoma teritorija, atidengta gal lankytojams, atidengta tai, ką dabar archeologai atsikasė. Jo, tai jūs teisingai paminėjot, kad tai yra ir šiuo metu galima čia lankytis, tai yra ir mūsų Liturinos pažintinis takas ir dažnai žmonės čia ir vaikščiodavo ir anksčiau ir toks, na, turbūt ir buvo nustebimas, kad toj vietoj, kur daug kartų praeidavo, mes visi buvo atrastas gana neseniai šitas piliakalnis. Šita teritorinai turi miškų rėdijos įsteigtą kertinės miškų buveinės statusą, tai yra kaip mini rezervatas, kuriame yra, na, paliekami visi natūralūs procesai. Tai yra biologinės įvairovės svarba. Tačiau kiek ir archeologai, ir kiti mokslininkai mano, kad va, būtent apibendrinus visus tos tyrimus, nustačius jau, na, sakykime, tikslesnės buvusios gyvenvietės ribas, turbūt vėl bus sprendžiama dėl šitos teritorijos ir statuso, galbūt tikslinimo ar koregavimo, kad, na, taip, kad, sakykime, būtų išraiškingiau pristatyta šitą teritoriją, nes mes visi esame įpratę lyginti piliakalnius, tarkim, su Šatrijos ar Medvėgalio, kur jau išraiškingai matom iš keliolikos kilometrų, tai šitas piliakalnis gal jis neturi tokios dabar išraiškingos formos ir, sakykime, taip, čia juosi didelės raguvos, bet jos dabar yra apaugę mišku ir, na, lyg ir tik vaikšto miške. Ačiū Jums už pokalbį, direktoriau. Išties, mokslininkai sako, kad tai viena unikaliausių vietų gal net visam Baltijos regione. Ir čia tyrinėti ir studentai, ir mokslininkai iš Klaipėdos universiteto žada grįžti ir kitame grįžtame studiją. Ačiū kolegijai Jovitai, o dabar sveikinuosi su kolega Dariumi Matu. Labas. Labą. Tai socialiniuose tinkluose tikiu netrūksta atgarsių apie šios nakties Lietuvos. Deja, bet nesėkmingas varžybas rinktinės. Taip, atgarsų tikrai netrūksta, ar sėkmingos, ar nesėkmingos, čia irgi nuomonės gali būti skirtingos, štai rašo Romas Sadauskas, kad tikra atgaiva, kad Lietuvos krepšininkų nebus Paryžiaus žaidynėse ir sako, kad bus galima palisėti, nes dabar tikrai buvo intensyvus laikotarpis Europos futbolo čempionatas, dainų šventė, o sako nacionaliniam pasididžiavimui palaikyti, galime tikėtis medalių, štai pavyzdžiui, kad ir iš plaukikų. Tai prašo jis savo šiame įraše. Algis Bitautas, mokytojas, taip pat nesureikšmina ir sako, kad dabar bus galima atsidėti kitiem darbam ir sako, gal verta investuoti į kitas sporto šakas, stebint rezultatus Lietuvos krepšininkų ne tik šiame atrankinėme etape, bet ir ankstesnių čempionatų pasirodymus. Ekonomistas Raimundas Kuodis sako, negalim laimėti ir dainų šventės, kuri buvo tikrai su trenksmu puikiai atlikta ir sako, visų atrankų. Ačiū vyrams už italus, galėjom ir jų nepraeiti. Ir dalinasi lentelė, kurioje matome, kad na, bent jau kol kas Lietuva vis yra top 10 pagal reitingą tarp pasaulio šalių. Gintaras Večiakauskas rašo, kad jam jau nuo pat pradžių įtartinai atrodė, kai siūloma nacionalinė rinktinė treniruoti treneriu, kuris, kaip rašo Gintaras Večiakauskas, Žalgirį nuvarė. Taip yra jo įrašė. Aišku, yra ir daug įvairiausių linksmų memų, kuriuose galima matyti štai pavyzdžiui, na, susipliekiančius, galima sakyti, ir futbolą, ir krepšinį į vieną. Daug tų ašarų čia matome, daug ašarų ir štai čia taip pat galima matyti žmonių, kurie naktį stebėjo, kaipgi seksis Lietuvos krepšinio rinktiniai. Rimidas Valatka sako, kad iš esmės senamadiškas krepšinis buvo tiesiog suvalgytas ir daug yra tikrai kalbu apie tai, kad na, reikia galbūt modernesnio žaidimo, kad lietuviai gal pernelyg klasikinį krepšinį yra įvaldę. Yra ir tokių jokaujančių, kaip pavyzdžiui Benas Lastauskas sako, kad apskritai atėjo metas išaugti krepšinį, sako, tai yra biednų valstybių dalykas, sureikšminti tos sportus ir galvoti, kad nuo to,
kaip prakaituoja vyrai stumdėsi aikštelėse, priklauso mūsų šalies likimas. Sako, kurkim vienaragius, vystykim technologijas, kelkim, na, iš esmės, pinigus, atostogaukime, restoranus atidarinėkime ir, sako, tegul tie ubagiukai toliau dirba salėse. Taip šmaikštauja Benas Lastauskas savo įraše. Ir aš tai Paulius Gritėno labai ilgas įrašas apie tai, ar krepšinis yra vis dar Lietuvos religija, ar nebėra. Sako, kad tai yra antroji mūsų religija ir kad visos religijos prasideda nuo stebuklo. Ir sako, tiem, kurie esate iš anksto įtikėję, nuo pasakojimo apie stebuklą, tai geros žinios nuo pat 1937-ųjų, kai Lietuva netikėtai tapo Europos krepšinio čempione. Ilgas yra toks chronologiškas įrašas apie Lietuvos krepšinio pasiekimus. Jis taip pat pabrėžia, kad pergalės ateina ne tik iš sunkaus darbo, bet ir iš laimingai sukritusių atsitiktinumų, tačiau taip pat tai yra ir, na, iš esmės pasimėgavimo žaidimų. Ir sako, nugriauti šventiklas, nuversti stabus ir pastatyti žaidimo aikštelę, kurie užtektų vietos visiems 3 milijonam, kur krepšinis būtų ne tik mūsų pamaldos, neaukojimas, nenuodėmių išpirkimas, o poilsis ir džiaugsmas, taip rašo jis. Beje, apie tai, kaip pasirodė Lietuvos krepšinio rinktinė ir ar tebe manote, ar Lietuva vis dar yra krepšinio šalis, buvo pasiderauta ir šiandien jūsų gerbimi žiūrovai. Balsavimo rezultatas pakankamai aiškus, dauguma jūsų balsavo, kad vis tik ne, Lietuva nėra krepšinio šalis, tai pasisakančių yra praktiškai beveik 2,5 karto daugiau, negu manančių, kad Lietuva vis dar yra krepšinio šalis. Žinau, kad pergalės visada, tiksliau pralaimėjai, jimą sunkiau priimti, žinoma, nei pasidžiaugti pergalę, bet visokių emocijų reikia. Iš tiesų, šiandien nuščiuvo visi pamatę Rusijos atakas Kijeve ir Kryvyj Rihe. Apie tai turbūt ir socialiniuose tinkluose netrūksta atsiliepimų. Taip, štai matome, kaip atrodė kai kurios Kyvo metro stotys. Šiandien pusė 11 ryte žmonės čia glaudėsi skambant oro pavojui ir tuo metu, kaip tik raketos skriejo į Ukrainos miestus, Kyvas buvo viena iš krypčių, tiesa, vėliau buvo sulaukta dar pakartotinos antrosios Rusijos atakos. Tai štai čia dalyjasi žmonės vaizdo įrašais iš metro stočių. Yra ir, aišku, daugybė štai vaizdo įrašų iš didžiausios Kyve vaikų ligoninės, kuri tapo vienu iš pagrindinių taikinių Rusijos ir kaip praneša žurnalistai, tai labiausiai nukentėjo skyrius, kuriame buvo atliekamos vaikams dializės, kai kurie netgi vaikai ten buvo laikomi reanimacijos sąlygomis. Daugiau štai galima pamatyti ir iš Lietuvos verslininkų, kurie šiuo metu lankosi Kyve, kaip atrodo gyvenimas, kurį prašo štai šis verslininkas Laminos Noreika. Visų pirma atrodė, kad tarsi galbūt Kyve ir nesijaučia to karo, bet sako, štai visai netikėtai teko sulaukti įspėjimo signalų ir slėptis. Yra ir štai tų, kurie vis tik dar kartą pabrėžia, ko reikia tam, kad Ukraina galėtų geriau apsiginti nuo tokių Rusijos atakų ir, kaip rašo šis gynybos ministras iš Nyderlandų, tai vienas iš pagrindinių dalykų, tai aišku, yra oro gynybos sistemos, tai yra naikintuvai F-16, kurių Ukraina vis dar laukia, bet, kaip žinome, ukrainiečių pilotai jau mokosi juos pilotuoti. Ir štai, aišku, vėl dar apie tą antrąją ataką užsimenama, kad jos metu nukentėjo taip pat ir dar viena gydymo įstaiga, kurioje buvo gydomi taip pat ir vaikai, ir moteris. Tai, kaip rašo šis žurnalistas, dirbantis Ukrainoje, pagrindinis šiuo metu Rusijos taikinys Ukrainoje, tai yra vaikai ir moteris. Baisu, nėra kito komentaro, tik tai toks. Ačiū tau, Dariau, ačiū šiandien už apžvalgą, o aš dėkoju žiūrovams buvusiems kartu su mūsų laida. Čia pat 16 valandos žinios, tad kviečiu likti drauge. Iki.